kas ateina ir kas išeina. Taigi žiūrime, kas jau išeina ir nebegrįš. Kas ateina. Šiame etape, kas jums išeina. Išeina periodas, kada neturėjote jėgų. Tas periodas byloja apie tai, kad praeityje reikėjo pereiti per sudaužytą širdį, per nemalonumus, per skausmus, per nepasitenkinimus, per tai, kad jums reikėjo atstovėti savo poziciją. Tai turėkite omeny, kad tai iš jūsų gyvenimo jau išeina. O kas ateina? Mes turim labai gražią triadą. Ateina pilnatvė. Kažkam tai bus finansinė pilnatvė, kur jūs jausitės kaip imperatorius, sutikęs savo antrąją pusę, ar sudarysite sąjungą su partneriais, kurie jums bus labai priimtini. Kai kuriems tai gali būti naujas etapas, šeimos sukūrimas, gali ateiti imperatorius, su kuriuo jūs jausite abipusę šilumą, meilę, ir tai bus dviejų žmonių pasidalinimas, štai tokia gražia taurė. Tai tie, kas laukia savo išrinktojo, mylimojo ar kažkokių rimtų santykių, kurie yra tolygus šeimai, jūs galite gan greitų periodų to sulaukti. Taip rodo taro, aš jas tik skaitau. Štai mes čia turim kaladės dugne žiniuonės arkaną. Tai reiškia, ši žinutė yra jums apie tai, ką galbūt jūs norėjote sužinoti.